Andiamo dunque fino a Betlemme, così dissero e fecero i pastori. Pure noi, Signore, vogliamo venire a Betlemme. La strada anche oggi è in salita, va superata la vetta dell'egoismo. Non bisogna scivolare nei burroni della mondanità e del consumismo. Ir mes, kaip piemenys, norime nueiti į Betliejų, tačiau kelias status reikia įveikti egoizmo viršūnę, saugotis, kad nenugarmėtume į su pasaulėjimo ir vartotojiškumo griovius. Viešpatie, ir aš noriu į Betliejų, nes ten tu manęs lauki. Leiski man pamatyti ėdžiose paguldytą mano gyvenimo duoną. Man reikia švelnaus tavo meilės kvapo, kad ir aš tapčiau pasauliui dalyjama duona. Gerasis ganytojau, paimki mane ant savo pečių, tavo pamiltas ir aš galėsiu mylėti ir paimti savo brolius už rankos. Kalėdos bus tada, kai išmoksiu pasakyti viešpatie, tu viską žinai, tu žinai, kad tave myliu. Signori, tu sai tutto. Tu sai che io ti amo.